O teisingai, pasigarsinkit. Oi, pala, duokit man pašnekėt. Aš jam pasakysiu. Ne, ne, rimtai, duokit. Nesusilaužyk nugaros. Atsiprašau. Duokit. Perskambinam. Duokit. Okei, okay. Dabar tik tai... Jisai nežino, kur jūs, tobulą. Pala. Tobulą, duokit. Duokit, perskambink, aš mikrofoną prikišiu. Ne, viskas tvarkoju, aš turiu savo. Gerai, dabar tik tai prašau tyliai, nes jisai nežino, kur pataikė. Gerai. Galima? Gal pradžiai? Ne, pradžiai aš. Dar vienas laikas, Karlinai. Labas. Zdarau. Labas. Girdi, Jozai, yra blogų naujienų. Patekau į avariją, reikia pinigų. Čia tavo sūnus. Girdi, Jozai, reikalas toks, kad tavo žmona dabar jau su manim. Su manim. Bėdų turėsi. Kaip sakai? Sakau, bėdų turėsi. Bet žinok, jeigu nesumokėsi 300 eurų, jinai, aš ją paleisiu. Gerai, Jozai, labai malonu, čia gerą vakarą šau buvo, jums skambina. Tai tik tai norėjom pasakyti, kad jūsų žmonos su mumis nėra. Gerą vakarą.